Sveiki! Šiandieną susipažinsime su gandrais. Lietuvoje gyvena dviejų gandrų rūšis – tai juodasis ir baltasis. Juodasis gandras nuo baltojo skiriasi ne tik išvaizda, bet visiškai kitokiu gyvenimo būdu. Tai saugotinas, retas, atsargus, o tokių miškų gyventojas, vengiantis žmogaus draugystės. Retai pamatysite šį gražų paukštį. Šiek tiek didesnės išvaizdos gana dažnas Lietuvoje baltasis gandras. Apie jį šiandieną daugiau ir papasakosime. Juodojo gandro pusbroliu laikomas mūsų nacionalinis paukštis. Skirtingose vietose ir tarmėse vadinamas įvairiai – garnys, didutis ir kitaip. Šis paukštis nuo seno artimo žmogui, nes tai ne tik sodybos puošmena, bet ir šeimyninės santarvės bei ištikimybės simbolis. Tautos apie gandrą yra sukūrusios daugybę prietarų, patarlių, dainų ir pasakų, kuriuose šis paukštis neretai iškeliamas kaip nepaprasta būtybė, apdovanota antgamtine išmintimi. Baltasis gandras yra stambus, ilgakojis ir ilgakaklis paukštis. Patino ir patelės visas kūnas baltas, tik sparnai juodi. Sparno mostas gali siekti apie 2 metrus, snapas ir kojos raudoni. Ilgaamžis, galintis gyventi daugiau nei 20-30 metų. Gandrai negieda. Tarpusėje gandrai bendrauja kalendami snapu, užvertę galvą prieš tai trumpai sušnibždami. Maži gandriukai pradžioje kniaukia, paūgėja šnypščia, o snapui sutvirtėjus jau girdi suaugusiems būdingus kalenimus. Baltieji gandrai peri ant stogų, medžiuose, ant elektros atramų, vandentiekio bokštų. Gandrams įsikurti padeda ir žmonės, įkeldami lizdų pagrindus. Patys gandrai suneša gana didelės šakas, vėliau ant jų krauna velėną, šieno gumulus, sausą mėšlą, kartais plėveles, virves, į kurias gali įsipainioti jaunikliai. Lizdą stato nuolat, net ir kai jaunikliai auga. Gyvendami tose pačiose lizduose, jie visaip juos taiso, krauna gana didelį statinį, kuris neretai per gandrų peštines stiprius vėjus nukenčia. Tame pačiame lizde gali gyventi daug metų. Maisto ieško tik dieną, dažniausiai pavieniui, poromis, vienos šeimos dydžio grupėmis, drėgnose pievose, balose ir ganyklose. Didesnė besimaitinančių paukščių būriai prisitaiko tik tokiose vietose, kur ypač lengva prieiti prie maisto. Įprastai maitinasi netoli nuo perėjimo vietos. Kai maisto ieško abu tėvai, stengiasi, kad lizdas būtų matomas, tačiau retkarčiais maisto ieško tik už 3-5 kilometrų nuo lizdo. Gaudo įvairius vabzdžius, bestuburius, žuvis, varliagyvius ir ant žemės perinčių paukščių jauniklius, kartais ryja peles, žiurkes, įvairius roplius ir net gyvates, neretai kiškių jauniklius, po šienapjūtės ar net žebenkštis. Varlės sudaro nežymią lesalo dalį. Tai yra tolimi migrantai, kai kurie paukščiai nukeliauja net iki pietų Afrikos, skrenda dieną. Patelės ir patinai žiemoja atskirai. Gandrų kelionę galime stebėti GPS siųstuvėliu siunčiamus duomenis. Lietuvos mokslininkai deda daug pastangų, kad sužinotų šių paukščių tikslų maršrutą, jų elgesį ir nustatytų kelionėse kylančias grėsmes. Pirmasis pavasarį grįžta patinas, sutvarko lizdus ir laukia patelės. Gandrui išskiriamos net 2 šventės. Šventojo Baltramiejaus diena, tai yra gandrų išskridimo, rugpjūčio 24,
ir gandrinės arba gandrų parskridimo diena, tai yra kovo 25. Šių dienų gandrai jau senovės terminų nesilaiko. Būriuojasi tolimai kelioniai, pradeda anksčiau ir grįžta jau kovo viduryje. Pirmą kartą pavasarį pastebėjus grįžusius gandrus, jų stebėjimus reikėtų užregistruoti šioje svetainėje. Mokslininkai jums padėkos.